darbą, kaip jie dar mergaitė. Taip sakant, nesubrendė šuo. Jo, ne visiškai ten. Būna, kad žymi teritoriją, ne, ne. Kaip ant pagalvės atrodo. Nu, kam jūs nesitikau. Gerai atrodo, iš tikrųjų. Iš tikrųjų, man neramiai gulėjo. Aš tik taip namėjai, jinai ramiai. Turi savo žaisų, kažkuo pakartyti, tik tai kartu saniruko. Nu, tai kokia. Не побегай, блядь.